Rise. Deja, bet idėja man. Nu, parodyk, man čia normaliai, tik žiūrovai nori pamatyti. Viskas, pakuojam, karočiui. Rise. Taip skaniai kvepia, žinokit, iš tikrųjų. Muslims, thank you for good food. Taip, ištrauk čia šitą pražiūką. Mes su mano dukryte, mes dabar vat, atvažiavome į kebabinę. Va dabar mes užsisakėme kebabą. Tai yra sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Čia yra pita, musulmaniška duona. Čia aš pridėjau padažiukų, čia yra aštrus, čia yra majonezas, čia yra... Tai biškai kitokia, biškai kečupas, čia yra kečupas. Kaip sakai? Jinai biškai skanesnė šitą padaro. Ten buvo geriau. Nan vadinasi. Pala. Stop. Tai ant visų. Tai aš tai nenoriu šitą, pavyzdžiui. Tai dėk čia. Nu, daržovės toks susakyčiau. 10 eurų. Štai prašau, 10 eurų. Štai tokie parašiuka, 10 eurų. Tai galiu aš biškai pavalgyti. Ragauk, meilė. Šitas šitoks su kariu padažas. Ryžiai skanus. Amazing. Valytas kariau. Ir kaip tau? Labai skanu. Visą laiką šakau. Ir štai aš ragauju. Turkiškus sparnelius. Labai aštru. Labai tikiu sultingi. Labai tikiu marinatas geras. Taip, marinatas tai tikrai, žino, kaip kepti grilint mėsą, tai jie patys geriausi turbūt tame. Tiesiog krenta nuo kaulo. Mane filmu, pažiūrėk, mane filmu. Filmuoju. Krenta nuo kaulo, cicos mėsa. Žiūrėk, kas yra cica. Paukštis rusiškai. Tai musulmanė atvažiavo su Volkswagenu. Arabijoje jinai tokia neturėtų. Čia. Jinai turi. Kur ačiū. Mano protėviams, kurie iš savo Europą. Eiks. Ką ne? Aš to pasakyti prieš visą Lietuvą, kad mes fagarsą gidrę. Kai ką darėme lovai. Aiškinomės. What is what? Filmuok aš donelį kirpau. Štai išaugo donelio, turkišką. Nu, praeitės restoranas geresnis buvo iš tikrųjų. Tai įsivaizduot, pusė dviejų ir nedirba restoranas. Tai iš ko jis gyvenama? Nu, patikėk, manau, kad gyvena. Vasarą, dabar po vasarą, žinai, visi namie pavalgo. O vakare jau gal išeina tie, kas nu nori kažkur pavalgyti. Plius pirmadienis ir darbo diena dar. Tai... Nu, kaip sakėt, aš turiu pasakyti prieš visą Lietuvą. Aš Giedrę labai myliu, jis man yra labai svarbi. Kaip draugė. Ne kaip draugė, labiau kaip... Kalaitė tokia, žinai. Kalaitė tokia buvo. Taip. Bet ką tu žiūrėtų. Dar gerai, kad jūsų dėjo. Aš prieš man padėjau. Nebijok, taigi mes mane suvalgysiu. Ne, vieną moks sparnelį kirsi ir viskas. Aš suksim kokį Burger King gal. Užteks man, tikrai. Aš jums pasakyti, tik tiek, tai gėdėjau šių išskirtinius jausmus. Bet tai yra paprasti jausmai. Ne tokie kaip kai kuriem. Pragau kitų padažų. Pragau. Šitas geras.